Atodrėkio dėka rūkui papuošus visą Lietuvą mes tarėme jums būkite pasveikinti iš Aukštaitijos, kur mūsų šį žvarbų, tačiau tobulą kartu su Gecevičiumi Kariniausku Vaitkumi ir Mindaugu Kupšu. Ir Martynas Gecevičius atidaro rungtynes, kuris nepataikęs pats nusiema kamuolį ir nepataiko dar kartą, bet čia Danielis Amigo. Ir tą akcentavo Žydrūnas Urbonas. Vienas iš dvylikos. Maniga iki galo ir pranėjęs po krepšiu. Šį sezoną. Taip, Vaidas Kariniauskas prie to prisideda pakankamai ryškiai. Čia du plius įmetimui, tačiau sukuria klaidą ir šansą Juventuso greitam išpuoliui. Ignas Vaitkus iki galo, 2+1 suvalgo čia. Ignas Vaitkus per Milutinovičiaus rankas. Ignas Vaitkus. Stebėtinai aukšti ir stebėtinai geri. Vaidas Kariniauskas žingsnelis į šoną ir čia Džeimso Hardeno stiliumi. Menkesnis Juventus komandoje, tik vieną kitą mačą šį sezoną. Pensa aikštės Kariniauskui, iš pagavimo Vaidas Kariniauskas meta netiksliai, Kupšas ima kamuolį. Vieną kartą, antrą kartą ir galiausiai pelno taškus trečiojų bandymų. Arvydas Šikšniaus šiom rungtynėm perėmęs Franko Mirkovičius. Kariniauskas iki galo prieš Giedraitį. Giedraičio gynyba tikrai nebuvo tobula. Taip, ir fizinės jėgos pranašumą taip pat turi Kariniauskas. O kaip įsimėto Branko dar vienas už vaidybą. Ir puikus perdavimas Vaitkui, taškai paskutinę akimirką rezervų. Edgaras Želionis anksti susirinko 3 asmeninės pražangas. Čia Danielis Amigo verčia 2 taškus potencialus 1-2 taškio persvarą. Dabar atitrūksta 11 taškų skirtumų. 49-38 žygimus. Paskui nuotai kažkart pagerėjo. Kupšas iki galo Kariniausko rezultatus. Čia trečiajame kelinukė sykį išmušė kamuolį iš Čepukaičio rankų. 8 sekundės Vaidas Kariniauskas į varžovo aikštės pusę. Gecevičius, koks žaibiškas jo metimas. Ir čia Giedraičio metimas netaiklus. Dar vienas šansas. Karolis Giedraitis kerta į baudos aikštelę. Želionis prieš Žygimantą Skučą iki galo, sudėtingas ir taiklus Edgaras. Ar gynyboje ir artėja prie varžovų. Čia grįšus Kariniausko metimas per sekundės išpuoliui. Bryantas Crawfordas. Po krepšių Vaidui Čepukaičiui 200-osios rungtynės Vaidui. Gynyba. Mirkovičius į kraštą, dar kartą Giedraitis. Džiugšti iš aikštės, kampo 4 taškai beskai. Pasvalio pieno žaidžiams jau reikia skubėti. Bryantas Crawfordas ramiai. Sumažinti atsilikimą pieno žvaigdės, Mirkovičius blokuoja jo metimas kuržas, Karolis Giedraitį ir jis nepataiko. Aidi sirena fiksuojanti, na, nelengva, bet pelnyta Juventus pergalė 79-69, kągi 10-oji uteniškių pergalė ir jie turnyro lentelėje lipa ant kulnų.